Sveiki. Jau kuris laikas viešojoje erdvėje skleidžiama žinia apie gegužės 15 dieną Vilniaus Vingio parke numatoma vykti sambūrį pavadinimu Didysis šeimos gynimo maršas. Autokolona ketinama važiuoti iš Klaipėdos į Vilnių pakeliui prijungiant ekipažus iš šalies regionų. Tuo bandoma atkreipti dėmesį į tradicinės lietuvių šeimos vertybės, kurios pastaruoju metu yra daugiau nei pamintos ir bandoma skiepyti iškreiptą ideologiją kaip visiškai natūralų dalyką. Nuo senų laikų visiems puikiai žinoma ir suprantama, kad vaikai neatsiranda iš kopūsto ir jiems norint ateiti į šį pasaulį reikalinga mama ir tėtis. Senojoje multiplikacijoje beveik kiekviename filmuke buvo puoselėjamos šeimos vertybės. Kiškis šeimai ir kiškieniai nešė obolius, coliukė norėjo vesti didžiulius būrys jaunikių. Pavasariais į gandralyžius grįžta gandrai ir kiekvienais metais jie susilaukia jauniklių. Tai yra taip natūralu, kad atrodo ir atskiro paaiškinimo nereikia. Bet kas šiuo metu vyksta aplinkui ir kokias vertybės mums bandoma primesti, jau peržengia visas suvokimo ribas. Štai kodėl Lietuvoje vyks šis šeimos gynimo maršas. Kas, kaip ir kodėl. Kalbėjomės su į Telšius atvykusiu renginio iniciatoriumi Dobilu Sinkevičiumi. Aš nenoriu, kad mano vaikai, kurie bus, sūnus, kuris galbūt bus, pasakytų vieną dieną, žinai, aš nežinau, ar aš berniukas ar mergaitė. Aš nenoriu, kad mano galimai sūnus parvežtų man žentą. Todėl ir aš dalyvausiu šiame didžiajame šeimos gynimo marše. Tai yra labai svarbu, nes jeigu bus toliau diegiama gender ideologija, kuri eina per visą Europą, per visą pasaulį, bus Stambulo konvencija priimta, kur įvedama socialinė lytis, kur įvedama propaganda, už kurią mes turėsim sumokėti mokyklose apie gender ideologiją, tai pas mus ta diena ateis. Anglijoje dabar vaikų norinčių pakeisti lytį nepilnamečių nuo 2009 iki 2017 metų padaugėjo 4200 su viršum procento. Ne natūralo skaičiavo procento. Amerikoje praeitą mėnesį kovo yra užregistruota vaiko gimimo liudija pirmas dalykas istorijoje įvykęs. Vaiko gimimo liudijime užregistruoti 3 tėčiai ir ne vienos mamos. Jeigu mes dabar nepasakysime tam ne ir neparodysime, kad mes esame tradiciniai šeimos gynėjai ir kad mes visai nenorime tokios Lietuvos, apie kurią dabar pasakoju, ir ateities tokios, kuri dabar yra Amerikoje ar Jungtinėje karalystėje, tai turim būtinai važiuoti ir burtis ir kviečiu jūs visus. Ir jeigu valdžia spjauna į akis vieną kartą, antrą kartą, tai vakar buvo parašai, kuriuos nusispjovė, šiandien yra minė, bus minė, aš net neabejoju ir koloną Vingio parke. Jeigu vėl nusispjaus, ta minė gali atsiras prie Seimo, ta gali atsiras prie vyriausybės, ta minė gali surinkti referendumą ir taip toliau ir taip toliau. Sąjūdis irgi ne per vieną dieną pasidarė, taip ir čia. Nebus taip, kad per vieną dieną viskas pasikeis, bet tai yra labai aiški žinutė mūsų valdžiai, kurie arba atkreipia į savo tautą dėmesį, arba bus toliau veiksmai. Tai... Ar tai nėra dar vienos valdžios kūrimas? Pastarosios vertimas ir kitos kūrimas? Organizatorių didžiojo šeimos gynimo maršo organizatorių aiški pozicija, kad neplanuojama kurti jokią politinę partiją. Tai yra visiškai tautos iš apačių suburti žmonės, kurie nori pasakyti savo valią. Tai yra įprasta, bet kurioje demokratinėje valstybėje. Jūs pasižiūrėkite, kas vyksta Prancūzijoje. Jeigu viena socialinė grupė yra paliečiama, sustoja fabrikai, sustoja traukiniai, sustoja lėktuvai ir žmonės pasako savo valią, taip kontroliuoja valdžią. Taip ir Lietuvai ateina metas tapti labiau demokratišką valstybę, kur tauta gali pasakyti savo valią. Telšių centre susirinkę miestelėnai vienareikšmiškai porino minčiai, kad šioks sambūris yra reikalingas. Viena taksi vairuotoja net pasišovė norinčius nemokamai nuvežti ir parvežti. Iš savo lėšom nemokamai į Vilnių. Savo lėšom ir nemokamai parvežčiau ir nuvežčiau. Tai sakykit dabar jūsų požiūris į visą šitą akciją. Labai nuostabus. Senai taip reikėjo. Senai reikia klupdyti tą valdžią ant kelieno. Reikia išleisti žmonės. Valdžia klupda liaudį, o liaudis turi paklupdyti valdžią.
Nes jau valdžia padarė. Iš žmonių padarė gyvulius, nes kitaip šeimų nebevadina kaip ūkiais. Iki ko mes ritamės? Jeigu neturėsiu mašinas kelią, išliaušiu į šeimos maršą. Dėl kad jis nebimanoma gyventi. Būtina reikia. Vyras turi ir moteris gyventi, o ne kažkoks, supranti. Aš irgi taip pat gimėjau. Čia nesąmonė kažkoks. Gyvenau kaime ir man tėva pagimdė, ne kažkas kitas. Ne, čia nežinau, iš kur čia žmonės taip sugalvoja, kas čia dedas, aš nesuprantu. Aš manau, kad mes parodydami, kad mes vieningai prieštaraujam mums nepatinkančiai tvarkai, kad mūsų šeima kesinasi, tai parodydami vieningai su dideliu skaičiumi mes galim kaip ir įtakoti vyriausybės sekančius sprendimus. Užknėsi jau mumis visus, norim gyventi tradicišką gražią kapsenuvę, kad žmonės gyveno. Užtenka, prisižiūrėjom užsienį, mes tų iškrypėlių visokiausių, tai tiesiog širdį pykiant žiūrėti. Esam visą širdimį visko už tikrą lietuvišką tautą, kokį buvo anksčiau, norėjom, kad jį toliau tokį būtų. Na, jūs suprantat, kad kitokių pažiūrų žmonės jie niekur nedings, jie išliks? Nieks senųjų niekur nevar, tego tik nepuolai nereklamuojasi. Juk anu visas laikas buvo tų visokiausių kitokių pažiūrų žmonių ir kitokių, kaip sakant, galbūt užsigimusių, galbūt tapusių, bet tai visi būkiam savo vieto. Kodėl mes neinam, nežygiaujam, nesirodom, nesibučiaujam vidurė gatvės? Kodėl anei? Pas manis du vaikiuką tokį gėja. Anei nieks neužkliūna. Anei gyvena savo gyvenimą. Anei būn tylė ramiai, viskas. Ir jau daug metų gyvena, nieks niekam nedar, nieks neužkliūna. Visi gamina bendraunam su anas. Bet kad vyrai dviesi augin vaiką, tai kuo anei galą nu išauklėti? Baisu pasižiūrėti. Kaip viskas bus organizuojama gegužės 15 dieną Telšiuose? Kolona su idėja palaikančiais asmenimis rinksis prie Telšių aerodromo esančiojo aikštelėje. Plačiau apie tai Telšių koordinatorius Donatas Pikelis. Susidarysim gražiai koloną. Koloną formuosim pakilimo take. Prie mūsų pradedam rinktis jau po 7 ir būtų geriau nesivėluoti, kad po truputėlį ramiai, nepažeisdami aeroklubo taisyklių, neišvažinėti žolės, teisingai, tvarkingai viską susirušiuoti, susitvarkyti. Paskui prie mūsų prisijungs mažeikiai ir prisijungus mažeikiam gražiai tartų žodžių bandysim su mikrofonais žmonėm paaiškinti, kaip viskas vyks, visa kelionės eiga, kelionė bus visa transliuojama tiesiogiai, taip kad vieni kitus matysim, kad ir savo automobiliuose. Nutikus nelaimiai su automobiliu, taipogi bus traliukai važiuos kartu kolonoje, jeigu kas palydės į kertimiausias degalinės, žmonės bandysim susisodinti, kas turėsim laisvų vietų, kad tikrai žmonės nuvyktų į vietą. Nuvykus į vietą vėlgi, kadangi automobilių bus begalė, jau tūkstančiais automobilių yra užsiregistravusi važiuoti, taigi nebus taip, kad visi Vingio parke tilps, yra verslininkai, yra kas tikrai palaiko šitą akciją ir duoda savo aikšteles. Ir kam toliau bus nuvažiuoti iki Vingio parko, tai vežios autobusai visiškai nemokamai, keitaliosis rinks žmonės ir veš į parką ir paskui vėl išvežios. Taip, mes iš čia išjudam Telšiai ir Mažeikį link Varnių, per Varnius tiesiai išlendam į autostradą. Ypatingas aktyvumas jaučiasi Plungėje. Tuo pasidžiaugė Plungės koordinatorė Loreta Navickaitė. Mes tiesiog galėtumėm sakyti taip, kad čia nebūtina plungiškių aktyvoms. Čia turėtų būti visos Lietuvos aktyvoms, nes tai liet visą Lietuvą, ne tik Plungė. Tai liet visos Lietuvos šeimas. Gegužės 15 Plungė renkas kartu su Reitavu, Salantai, Žemaičių kalvarija, Platelė. Visi aplinkinė mažėja kaimoka, regioniuka, suvažiuojami Plungis centrą ir mes visi išvažiuojam pro Reitavį autostradą. Tiesiai jungamės į Klaipėdos kolonos galą.
Ir starts mūsų prasideda 8 ryto, čia Žirgyno aikštelė Plungė. Pradėkiam, kad tai labas spektrų platus spektrų žmonių ir tai tikrai nepabrėžkiam, kad vyras su šakėm. Tai yra šeimas, suvakas, tiesiog visas giminės registruoja su senelės kartu netgi vykti, kas yra labai džiugu. Bendruomenės pačios net registruoja visą bendruomenį kartu vykti. Ir tai yra šeimas, juoki smurta ir tokių dalykų negalbūt. Mes važiuojam taikę šeimas, tai bus šeimom šventi ir to pačiu galu gali būti išgirstiems. Kokią žinutę vežat? Stambulo konvencijai, ne? Nuostavybė ir aš nenorėčiau, kad toje aikštelėje būtumėt. Prašom važiuoti. Jo. Čia yra jūs leidimo iš manęs neturi. Automobiliai tai čia nėra draudžiama pasistatyti? Pasistatyti, bet jūs čia būriuojatės. Čia ir maksimas. Čia ne, čia aš tik tai paregistruoju, o... Čia yra maksimas aikštelė, privatino savybė. Aš pilnai suprantu. Mes visi persikelsim tikrai į saugesnę vietą, kai atvažiuos autobusiukas, kur prisiparkuos. Tai ten gali būriuotis. Tvarkoj, viskas bus suderinta tikrai. Tai aš skaičiau kažkur, tai suprant, kad yra teisėklinga. Federacijai rašo taip pagal. Nu, nesveiki žmonės, aš taip takoju, viskas. Nu, tai reikia jos gydyti kaip kažkaip, kaip, nu, bet nereik viešytis. Nu, tai daryk vyrusų laikais, kun mes gyvenom visi. Juk tas pats buvo, nu, buvo tokiai pelnai. Čia pats dirbau į tuos bazės, į tų buvo. Net viršininkai būtų tokie. Bet jie nesiviešina. Kam čia reikia viešinis, o tuo? Nu, tai gyven kaip tu nori, Jėzus man. Ir tau reikia laisvį demokratiją gyventi. Į būsimą renginį jau šiuo metu žiūrima per didinamą į stiklą. Nors susirinkimai visuomet būna taikus, tačiau jų dalyviai ne visuomet pageidaujami. Susirinkusiuosius prie vieno Telšiuose esančio prekybos centro aikštelėje, net ir šiandien išprašė lauk išėjusi jo vadovė. Policijos pareigūnai buvo iškviesti, tiesa pastarieji tik prižiūrėjo tvarką ir net palengvino sąlygas į aikštelę patekti šeimų maršo autobusiukui. Kokia jūsų nuomonė šiuo klausimu? Dalinkitės reportažu ir komentaruose pareiškite savo nuomonę. Taip pat nepamirškite prenumeruoti mūsų YouTube kanalo, na, o visa reikalinga informacija yra šio reportažo apraše.